Mes tęsiame to klasės kvalifikacinį pirmąjį važiavimą. Kurie Aivaras Štikelis, BMW L-Series, 3,6 turbo, 1031 arklio gale TIA Racing Klaipėda, dešinėje 501 numeris Paulius Vaškelis, BMW E30, 2,8 turbo, 400 ir daugiau arklio galių, TIA Racing Utena. Ir pasakyti, nes nieko nesimato. Neįgalą. Su BMW automobiliu. O per kiek Vaškelis sutvarė? Aivaras Štikelis prasiveikė per 10 sekundžių ir 14 šimtųjų.